Pasižiūrėkit, kokie gražus vaizdai. Like, share, subscribe. Jo, magai visko man taip išgyventi nebūtų bloga. Vyti bloga, vyti bloga. Ačiū! Ežero vandens vidury ežero. Sveiki visi. Šiandien pristatau savo naują video blogą, kurio tema bus Dievo samprata mūsų viduje. Nes Dievas yra didis. Nes Dievas sukūrė mus, kaip ir mes sukūrėme savo vaikus. Ir žmogaus supras, kad savo išpažinti paleidęs, tu prarasi Dievą savyje. Ir mes sukūrėme savo ateitį, o Dievas kūrė mus. Ir mes kūrėme tai, kas yra aplink. Pamiršę tai, ką mes turime, pamiršime ir save. Bet jei pamiršime save, mes nesuprasime, kas esame. O esame tik tai paprasti Dievo pakalikai, nusidėjėliai, pamiršę viską, kas yra aplink. Ir mums svarbu suprasti tai, kas yra tai. O tai yra tik tai Dievo, Dievo valia. Nes Dievas yra didis ir jis sukuria mus. O mums svarbu, kad jis kūrė mus. Ir aš jums sakau, Dieve, išgelbėk mus. Ir tikiuosi, jums patiks ši išpažintis ir šis vlogas. Ir aš sakau, like, share, subscribe ir susimatysime, Dieve. Pasižiūrėkit, kokie gražus vaizdai. Ežero vandens vidury ežero.